Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė vasario 17-18 Kauno Žalgirio arenoje. Bilietus platina kakava.lt. Labas vakaras, sveiki atvykę į Jonavos areną Citadelę. Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtfinalio etapas. Mišovičius ir Marelija. Registruotas ir Lesteris Medfordas. Jo antrosios rungtynės su Jonavos nėra labai paprasta. Jonavos atsakas, Edvinas Šeškus, nuo lentos, du taškai. Sigynė jonaviečiai, ataka tęsia, Šiauliai. Torpas, kamuolys krodžia tinklelį, patenka. Danusevičius liko laisvas, nesusikalbėjo, ten gynyboje Kreišmantas su... Realiai pasiruošęs padėti, perdavimas kaip tikrai, du taškai nuo lentos. Pozicinė Šiaulių ataka, metimas iš tolimo nuotolio, atrodė, kad gal kiek perskubėjo. Bet lieka ant parketo Tauras Jogėla, Danielius Baslykas, laisvas, atakuoja iš toli, taškų nėra. Pildomi taškai po pirmųjų serijos rungtynių. Medfordas pats baudos aikštelėje. Sprendimų 5 sekundės atakai. Wow, kaip čia atlieka perdavimą. Perdavimas Torpui, šis užtikrintai. Pavelka, trečias Danusevičius. Torpas iki galo pats atsikovoja kamuolį tarsi. Bando šėlti šiauliečiai. Tamulio geras perdavimas, Kreišmontas laisvas, 3 taškai, labai svarbus metimas iš kėlės. Dėmesiu per LRT Plus. 18:30 jūsų lauks ir antroji krepšinio. Kažkiek ir galbūt melagingai atrodo tas pataikymo procentas, nes dažnai va tokius priverstinius metimus išsimeta Medfordas. Tomašas Pavelka. Turi Šiauliai. Plius 12 bendroje serijoje. Tankevičius iš toli, prašau. Tylėjo. Čia kamuolys. Meta pats, Barkas. Pataiko. Atsidaro Šiaulių komandos. Medfordas. Iki trečio kėlinio pabaigos. Barkas, kokį perdavimą atlieka Mineikiu, šis iš toli, 3. Nauras Jogėla, kapitonas, tarė žodį. Jis neleido priimti kamuolio Pavelkai. Štai kamuolį perima Jonavos į bet. 25%. Danusevičius. Du taškoj kamuolys skrodžia tinklelį. Jūzas. Edvinas Šeškus užsitaiso, nusitaiko ir pataiko. Medfordas Mičovičius reikia greitų sprendimų. Dabar Kreišmontas 3 taškai. Kreišmontas Vynės Vilniaus rytas. Žais prieš Utenos Uniclub kazino įvėmus. O čia ir pergalingos emocijos. Urbono ir Pauliukėno šokis. Vau, wow, ir koks Žydrūno Urbono sugrįžimas.